Komentaras toks, žaidėm labai negražų krepšinį, esu labai nepatenkintas, netaip įsivaizdavau, netaip galvojau, kad bus vyrai nusiteikę. Galbūt ta didelė įtampa dar kažkas, kad pasakiau nieko neįžeidžiant, bet pasakiau, kad Rytas kaip dabar žaidžia, nėra tokia komanda, kurios negalima įveikti. Reikia sužaisti protingai namuose, žaidžiam, būkim tokie atsidavę, tai kažkaip iš tos tokio žodžio, kad galbūt galima, gal čia mano klaida dar kažkas, kad galima įveikti, tai tokios sprendimai kažkokie nereikalingi, tokios klaidos, kur nereikia padėti susitarę, kur ten kas padės, Parachovskis dėlioja mumi krepšį, kur nereikia ten. Kaip sakiau po rungtynių, sakau, nu du kartus negalima taip pat klysti. Vieną kartą suklydot gerai, mušė tik rutinę ir dirbam toliau. Tai va, toksai per daug įtampos, per daug klaidų, dėl to ir vertino, kad negražus krepšinis ir man nepatiko. Keista, Driga laikėsi beveik iki pat pabaigos. Bet. Nepatenkintas. Taip. Nesakau, kad užtikrinta, bet aš sakiau, kad mes žaisim geresnį krepšinį, gražesnį krepšinį. Aš, nu, kaip galbūt laimi komandos, kaip aš pamenu kolegos ir šito Kazio žodžius, Neptūnas, išlošė prie Žalgirį, jis taip sako, kažką ten vėlėmės žaidimą panašų į krepšinį toks, nes iš tikrųjų jisai nebuvo gražus ten, Grantas nulį taškų pelnė, tas pats dabar panašiai taip gavos, kad mes rodytumėm gerai, kovojomės ir gavas toks pat rezultatas. Kitokia mano savijauta būtų. Dabar negražiai, tikrai. Tikėjausi daugiau iš didelių žmonių, o sugrįžo Griciūnas, gavau trysę pasikeisdami, be baimės sustabdysim, ten Parachovskį galima protingai baudas išnaudoti, taigi ne vieną turim tris dabar. Va, tai man nepatinka, kad šitaip negali išlaikyti, nebuvo tos vyriškos kovos, tai buvo dalykų, kurie patiko jūsų Patiko Mažiukas. Kad jis toks agresyviau sužaidė, dar būtų jis daugiau ėmęs ant savęs, aš matau, kaip su juo reikia bendrauti. Jeigu aš jam ką nors pasakau, jisai neįvertina tai, kad būna situacija, apsigynėm, perėmėm kamuolį, yra situacija, kur nereikia žaisti, kur treneris pasakė, tai yra transition game, turėti kitą savo sprendimus ir aš jį skatinu, kai jis būtų agresyvesnis, nes jis yra mažas, jis necentruos, jis iš viršaus nedės, jis turi naudotis progą, kur kažkas nesustabdė, nespėjo ateiti laiku padėti, jis turi būti agresyvus, atakuoti arba atiduoti perdavimus, tai bet galvoju gan neblogai. Žemai, šiandien ne vieną tašką per 19 minučių. Tai gal dėl to ir džiaugiuosi, kad yra toks Nimsas, nes kuris tu pas nesužaidė visai. Tai iš kitos pusės kalbant, galima suprasti iš jūsų žodžių, kad jis per daug jūsų klauso, ar ne, bet toks žaidėjas, kuris viską įsideda į galvą, ką pasako. Jo, taip, aš norėčiau, kad jisai ir taip skatinu, čia išduosiu paslaptį, neišduosiu, bet aš galvoju, kad čia protingas toks krepšinis. Jeigu tau įmetė, antrą kartą įmetė, tai tu gali žingsnių pereiti aikštelę ir niekui čia turi būti skubotų sprendimų. Turi kažkas tai arba dideliam, arba iki baudos žaisti agresyviai. Va toks turi būti žaisti. Bet jeigu gerai pasigynė važovo neimėt, nereikia žaisti derinių. Nereikia žaisti derinių, reikia dalyvauti dviese žaidėjai ir ten, kas gali vienas prieš vieną, va tokį krepšinį aš norėčiau žaisti ir propaguoju savo žaidėją. Tai yra, kaip dabar jūsų komanda toliau seka, man nepaisant pralaimėjimo. Ką pradėjo komanda jūsų daryti geriau, kadangi atsirado tos iškovotos pergalės? Daugiau pasitikėjimų. Turiu menį, vat, pavyzdžiui, Igna Vaitkų, jisai kai kuriais momentais iš tikrųjų patiko, jis toks ir agresyviai, ir lindo, ir veržėsi, bet patiko, bet jis nepastoviai taip žaidžia. Vien trūksta, tai jam kažkas tai sunervino, kažkas laiku nepadarė, ten nepadėjo. Jis toks gali įsimušti, bet jis neblogai įeina. Šaulys, daugiau pasitikėjimo. Karolis, nu, pramušė lūpą, bet jis vis tiek dar yra palyginus vaikas, jis pusę metų kaip žaidžia LKL, tai aš džiaugiuosi jų darbo, jų progresu, taip sakysim. Nėra čia kažko labai didelio džiaugsmo, bet jų progresu. Svarbiausia yra pergalė, džiaugiamės pergalė. Nepadarėm daug dalykų, ką akcentavom prieš rungtynės. Akcentavom, kad tai yra metikų komanda ir pirmoji pusė leidom jiem visiškai per
per lengvai pasijusti nuo pat pradžių. Presija buvo neužtektinai gera, kad jie dirbtų sunkiai dėl tų metimų. Antroji pusė agresyvumas buvo geresnis ir aišku, pasimatė ir tam tritaškių išmetime ir tame procente. Taip kad tiek. Ne, sunku pasakyti, paprasčiausiai irgi grįžta žmonės po traumų, truputį irgi norim įsivedinėti truputį, ką žaisim kitose rungtynėse irgi, tas atsiranda truputį gal tas toks daugiau galvojimas, kam žaidžiam, kodėl ir taip toliau ir gal dėl to, nežinau, gal visko po truputį, nusiteikimas, gal kelionė, gal tas anas taip susideda, bet nu, tikau, tas turi būti, turim išėjti taip, kaip išėjom trečiam ketvirtį, turim išėjti nuo pradžių paprasčiausiai. Įspūdis tai geras, komandos organizacija geresnė iš karto, komunikacija yra tarp to, ką norim žaisti, kur ir taip toliau yra geresnė. Tai vis tiek yra tai mūsų pagrindinis įžaidėjas. Ir svarbiausia, kad yra jisai duoda tą intensyvumą mums gynybai. Tai to, ko reikia. Faktas, kad jisai padarė tikrai nemažai taktinių klaidų, puolime gynybai, puolime parinkdama žaisti ne tą, ką reikėtų, gynybai vėlavo rotacijose kai kuriuose pagalbose, bet tai yra normalu, tai jam toksai pirmas turėjo keletą treniruočių, treniruotės yra treniruotės, o čia yra pirmos rungtynės, tai jam reikės to ritmo atgaut, bet viskas tvarkoja. Tai krepšinė mano paprasta, tai yra pagrindinis pirmas numeris ir pagrindinis penktas numeris, taip kad nu, stuburas komandos, taip, žinoma, kad taip. Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė, vasario 16-17 Vilniuje, oficialus transliuotojas LRT, bilietus platina Tiketa, remėjai.